Labas. Labas vakaras. Nu, labai smagu, kad jungiatės. Taip pat truputį įsivažinėsim. Tai jau matot, kokia tema. Kasdieninis makiažas, kasdienis makiažas, dieninis makiažas ir jo paslaptis. Atrodytų jau kiek čia vis apie tą natūralų makiažą šnekam, bet kaip bebūtų. Tai vat būtent toks makiažas yra visa ko bazė. Kai išmoksti visus tipsus dieninio makiažo, vakarinis pasidaro labai lengvai, nes viskas gimsta iš būtent iš dieninio makiažo. Jis, kaip žinot, kaip fundamentas, kaip tokia, kaip pagrindas vat visko. Tai šiandien aš tikrųjų vėlgi L'Oreal kosmetika. Ir plius prie to pačio mano tipsai ir paslaptys, kurias galbūt jau ir matėt iš praeitų kartų, o galbūt kažkas prisijungia ir dar nematė. Na ir be abejo, tikrai pažadu bus ir naujų tipsų, kurių dar nesakiau. Tai kad stay tuned, kaip sakoma. Va, ir žinokit, prieš pradedant, aš taip noriu kažkaip pasidžiaugti ir pasidalinti su jumis. Turbūt iki tampant L'Oreal grožio ambasadore, aš nepasakysiu, kad labai domėjausi šitą kosmetiką. Na, L'Oreal žinomas ten nuo paauglystės, jo, atrodo ir dirbi šitoj srity, žinai, kad labai sena kompanija ir viskas. Bet kažkaip, aišku, pradėjus eiti tokias pareigas, vis gilinęs į produktus, kokie yra, jau atradau ir savo mylimukus. Kaip sakau, tai jais jau dalinausi savo Instagrame, kas man tikrai prie širdies prilipo. Bet kitas dalykas, nežinau, kas sekat mane Instagrame, iš tikrųjų, aš turiu tokią rubriką po kažkokių apdovanojimų, tarkim, Holivude, aš apžvelgiu įžymybių įvaizdį. Tai dažniausiai, aišku, makiažas. Ir pastebėjau, iš tikrųjų, nu ką, mes turėjom per šitą karantininį jau 21 metų mes turėjom Golden Globes ir dabar praužė SAG Awards. Tai ką pastebėjau, kad ne tik liukso klasė, kaip sakant, dominuoja, bet ir L'Oreal'is iš tikrųjų užima aukštas pozicijas, būtent kaip kosmetikos, su kuria atliekame makiažai žvaigždėms. Aišku, tai yra bendradarbiavimas, bet viskas atrodo labai gražiai, nes, pavyzdžiui, iš Golden Globes, gaila, žinot, negali išvesti į ekraną ir parodyti. Pavyzdį tai galit pasižiūrėti ar tam pačiam mano Instagrame. Elle Fanning buvo padažyta su L'Oreal ir aš, pavyzdžiui, kai dariau testą, o to, kai paklausiau sekėjų, na tai su kokia kosmetika, kaip manot, buvo padažyta šita žvaigždė? Tai tarp pasirinkimų buvo ir Chanelis, ir ten kiti. Ir daug kas rinkosi liukso klasę, ir L'Oreal'is tikrai, jau kas peržiūrėjo stories, tas žinojo. O vat, toks buvo tokia staigmena. Tai, pavyzdžiui, SAG Awards, vėlgi ta pati. Tarp kitko, dar grįžtant prie Golden Globes, aš pamačiau, toks gražus lūpdažis buvo pas Elle. Aš jau susisiekiau su L'Oreal atstovais čia Lietuvoje, sakau, žinokit, noriu tokio atspalvio, noriu atkartoti tą makiažą. Ir sako, deja, neturim, nes Lietuvoje nepristatyti tie atspalviai, tai taip gaila. Tai va, tai SAG Awards, tai irgi buvo Elle Fanning su L'Oreal vėlgi. Ir labai gražus makiažas, įkvėptas 70-ųjų, gali pažiūrėti, ten toks labiau akcentuotas apatinis vokas. O taipogi buvo padažyta ir Helen Mirren. Jie tau kaip ta linija vadinasi, age. Žodžiu, brandesnio amžiaus moteriams. Mes, man atrodo, Lietuvoje dekoratyvinės kosmetikos neturim, turim tik veido odos priežiūros liniją. Tai irgi atrodo labai gražiai, tai pasižiūrėkit.
Na ir kaip bebūtų, L'Oreal'is vis dėlto viena didžiausių kosmetikos kampanijų, čia yra pirmas faktas, įkurta 1909 metais ir turinti labai daug dukterinių kampanijų, tai tikrai galim pasitikėti ir naudoti, bet gerai. Pradėkime iš tikrųjų mūsų makiažą. Tai ką, aš visą laiką odą pasiruošiu, kad negaišti laiko ir einu iš karto prie dekoratyvinės pusės. Taigi, pudra. Ai, iš tikrųjų, na, jeigu kalbant jau apie dieninį makiažą, tai jis be abejo turi būti lengvas, turi būti... Tai net, sakykime, kas yra svarbu, jis neturi matytis ant jūsų odos. Jis turi tiesiog susilieti su jumis, nes, sakykime, pašnekovas, ar ne, jis neturi matyti pudros sluoksnio. Jis neturi matyti, kaip aš vadinu, snikerio ant veido, kai bandai pasikontūruoti. Tai, kas gerai atrodo nuotraukoje nuotraukoje, dinamikoje ne visada gerai, ypač būna su konturavimu, tokie, kaip sakant, pravažiuoju pro šalį, tai stengitės tiesiog duoti tokią imitaciją, kad jūs atrodot vat, taip, kaip yra, bet padėjo šiek tiek yra makiažas. O, Jėzu, kaip čia užsukau. Gerai, tai pradėsim iš tikrųjų nuo lengvos pudras, tai aišku yra True Match. Dar beje, jeigu dar mėgstat lengvesnį dalykėlį, tai L'Oreal'is turi. O va dabar, kaip čia prisimint, tinted, palaukite, aš to netgi parodysiu. Visą dėžę čia šalia turiu. Va, tinted water cream. Tai labai lengvas, labai labai smagus. Ir kas būtent mėgsta dengti, pavyzdžiui, pirštais viską, tai labai smagus dalykas kasdienio makiažui, ypač artėjant vasarai. Bet kol vasara dar neatėjo, mes naudosim pudrą. True Match. Kaip visada išspaudžiu kur nors arba ant rankos, niekada nedarau, nespaudžiu ant šepetėlio, nespaudžiu ant odos, nes jūs gaunat per didelę porciją ir tada nežinot, ką daryti su ta pudra ir kaip ją paskirstyti. Tai geriau visą laiką kažkur išsispausti ir jeigu tai yra teptukas, imti po truputį, o ne visą vat, šitą reikalą, kurį išspaudėt, šiek tiek. Ir aš būtent dar mėgstu va tai va prasklaidyti su teptuku, kad va visos viršūnėlės teptuko pasidengtų pudrą. Ir labai labai svarbus dabar dalykas, pradedam nuo tų paslapčių. Pradėkite dengti nuo veido šonų. Ar tai bus jūsų pirštai, ar tai bus teptukas, ar kempinėlė, nepradėkite nuo T-zonos vadinamosios. Nes tai yra... Na, vadinama probleminė vieta, mėgstanti greit sublizgėti. Ir kai ji gauna tą didžiausią pudros porciją iš karto ant savęs, oda sustresuoja. O, kodėl tiek daug, ką daryti, kas čia vyksta ir kaip oda kvepuoja? Kvepuoja per poras. Ir aišku, jinai pradeda aktyviai gaudyti orą, poras pariškėja ir jums atrodo, na, pudra man netinka, man jinai paryškina poras ir taip toliau ir panašiai. Tai stenkitės link veido vidurio pradėti nuo šonų, o ne atvirkščiai. Ir kitas dalykas, kodėl mes pradedam nuo pudros, o ne, pavyzdžiui, nuo maskavimo. Kaip kartais vienas tokių dažnesnių klausimų būna, sako, o kodėl pirmą nemaskuojat, o, pavyzdžiui, dengiat pudrą? Aha, prie bazės prieisime. Tai iš tikrųjų, pudra yra skirta veido odos spalvų išlyginti. Nes kai mes vat, prieš tiesiog žiūrim veidrodį, mums atrodo, reikia maskuoti ir tą, ir aną, ir kitą, ir dar ten. Ir žodžiu, jūs ten viską darot su maskuokliu, viską užmaskuojat. Tada pasiemat pudrą. Tepat pudrą, viską sumakaluojat, gaunasi belekas, gaunasi per daug, tada vėl maskuojat ir taip apsikraunat.
pudra, jinai išlygina, jinai kažkiek susitvarko, bet kuriuo atveju, pavyzdžiui, su raudoniu, su kažkokiam pigmentiniam dėmeliam. Tai pirmą išlyginkit, o tada ką matot, su kuo nesusitvarkia pudra, su tuo susitvarkys maskavimo priemonė. Taip, pradedam. Bazės aš nenaudoju, nes bazė, kaip bebūtų, tai yra toks, visų pirma, jūsų kremas dieninis, tai yra labai lengva bazė makiažui. Visos kitos silikoninės bazės, jos, kaip bebūtų, kasdienai yra per sunkios, nes jos uždeda šiek tiek plevelę tokio ant odos, per kurio oda nelabai prokvepuoja. Tai stenkitės, nu šiaip, prilaikyti bazės išskirtinę matę, ne kasdien. Nu ką, važiuoju. Pradedu nuo veido šonų ir judu link veido vidurio. Kuo puresnis teptukas, pavadinkim, tuo lengvesnis bus padengimas, ko mes iš tikrųjų ir siekiame. Aš pasiėmiau tikrai tokį dičkį. Ir iš karto galim matyti, kad tiesiog spalviškai viena pusė pradeda lygėti. Nuo veido šonų ir judu link nosytės. Dar vienas dalykas, iš tikrųjų, kai dengiat pirštais, pavyzdžiui, būna labai suaktyvinat kraujotaką, nes jūs norite gerai praskirstyti pudrą ir veidas nėra taip parausta. Man net būna, pavyzdžiui, nuo teptuko vos stipriau paspaudžiu, pavyzdžiui, šitos vietos parausta. Tai galima įsivaizduoti, kai mes pamatom raudonį, norisi tada ir daugiau dėti ir dar stipriau maskuoti, kad ten, žodžiu, nepariškėtų. Ir taip irgi būna apsikraunant. Tai visą laiką šiek tiek palaukit, kol galbūt ta vieta tiesiog šiek tiek nurims. Kaktą irgi ne nuo čia, o pradėkit gal nuo viršaus geriau. Ypač jeigu, pavyzdžiui, turit kirpčius, kaktos net nereikia labai stipriai ir dengti, kad ten nebūtų tokios pritelės. Suprantat, ar ne, apie ką aš. Labai nefaino būna, kai prakaituoji kirpčiai. Tai va, jeigu matomos poras, tenkitės visada nuo veido šonų. Ir, na, bet kuriuo atveju vis tiek turi pudra būti parinkta ir pagal odos tipą. Jeigu tai yra, tarkim, pudra su šviesą atspindinčiomis dalelėmis, tai bet kuriuo atveju jinai gali paryškinti. Taip, akių aš neliečiu, akiams naudosiu maskuoklį atskirai. Nu, žinot, aišku, ne, dieninis makiažas, visos skubam ten rytais. Vasara šiaip idealu ir jau dabar, nu, gal dar, nu, šiaip jau galima darytis rytais prie lango, jeigu yra galimybė, natūraliai yra šviesa, vis dėlto nuostabiausia šviesa makiažui, jeigu yra galimybė, nu, ne prie dirbtinio apšvietimo, nes tada labai, labai matot iš tikrųjų, ką dadėti, ko nedėti. Ir iš tikrųjų, kodėl aš nedengiu ant pakių, tai pudra greit labai subėga. Tai nebent lieka koks mažas likutis, tai tiesiog švelniai galim prasieiti. Stenkite šitas vietas šiek tiek pratemti, kad pudra šitoj vietoj neišdžiūtų ir nebūtų jums ruožo tokio likusio. Dar prasieisiu, pavyzdžiui, lieka šiek tiek dalyko ant tos mano padėkliuko, aš dar būna prasieinu tiesiog papildomai per tam tikras vietas, kur biškiu, ką norėčiau lik dadėti. Nu, vat, pavyzdžiui, tos mano raustančios vietos. Kempinėlė dar būna padeda ir palyginti iš tikrųjų visus potipius. Nors teptukus purus dažniausiai nepalieka jų, bet atsarga gėdos nedaro. Pereinam
Stengite svogų labai stipriai neapkrauti tiek su maskavimo priemonė, tiek su pudra, nes vokas irgi yra, aš irgi vadinu pirtelę, jėzukas šiaip per pukelis, nes kaip bebūtų, na, šunta ta vieta ir būna... Ir būna subėgimai. Praseinu, tai vadinasi patepu. Jeigu aš tepčiau, aš tiesiog tepčiau. Ne? A dabar, nu, aš vadinu tą praseimą, va tiesiog, va, aš švelniai patapšnoju. Aš netepu. Stenkitės netepti ir neerzinti odos tiesiog, o lipdyti. Nes tokiu atveju jums tikrai geriau laikysis visos priemonės. Nes jūs lik prilipdot priemonę prie odos. Jūs jos netrinat, o prilipdot. Ir jinai laikosi tikrai daug geriau. Tai patapšnuoju. Gerai, patapšnuoju. Ačiū, kad pataisi. Nors aš labai dažnai sakau, nu, patapšnuoti yra, kaip sakant, tikrai dažnai vartoju šitą žodį, kai ypač darau makiažo videos, kad video tai tapšnuojam. Bet būna paskutinis toks štrichas, kai lieka minimalus kiekis, aš būna tiesiog kontrolinis prasėjimas. Tai lygų kontrolinis patapšnojimas. Taip, ir kai išsilyginat veido odos spalvą, išlygėjinai galime pereiti prie paakių maskavimo. Tai paakiams visada geriausia rinktis priemonę su šviesą atspindinčiomis dalelėmis. Tokias turi L'Oreal'is. Irgi True Match. Štai va toks, bet su teptuku maskuoklis. Ir taip, žiūrėsiu, kokią čia spalvą pasirinkti. Dažniausiai jie yra su teptuku. Bet aš iš tikrųjų nenaudoju visos priemonės iš karto su teptuku, nes būna, kai išspaudi, jos išspaudžia per daug ir irgi būna per didelis kiekis. Tai aš lygiai tokiu pat principu šiek tiek išspaudžiu ar ant rankos, ar ant padėkliuko ir galima arba pirštu, arba teptuku tepti priemonę. Tai dabar naudosim tą labai populiarų šiuo metu būdą liftinginę. Tai kai maskuojama yra vidiniam kamputyje, vidinis kamputis būtinas pamaskuoti, nes kadangi čia yra kaulas, jis duoda šešėlį paakiui. Tai neretai būna šita vieta tamsesnė būtent dėl krentančio šešėlio. Vidinis kamputis ir išorinis. Tai išorinis būtent va tokiu vat principu į viršų. Tokiu būdu jūs dar ir pakoreguojat išorinį akies kamputį. Pakelia toks liftingas. Ypač tai tinka, kieno akytės išorinis kampas nueina žemyn, liūdno sakys, ar ne? Tai jūs jį pakeliat. Ir su kempinėle patapšnoju, praseinu ir sujungiu šitas dalis abi. Jūs taip neapkraunat paakio, čia pirmas dalykas, nereikia jo visą maskuoti, jis susijungia. Kita akis vėlgi, vidinis kamputis iki vat maždaug šitos vietos ir išorinis į viršų, lyg norėtumėt pratesti apatinę akies liniją. Blakstienų. Ir vėl sujungiate į vieną tašką. Kas lieka? Tiesiog ant voko. Na ir pavyzdžiui, kadangi čia jau liko toks likutis, nors nelabai, bet gerai, šiek tiek naimsiu ir parodysiu su juo, dar kur galite jį dengti. Tai išoriniai
išoriniai, tiksliau lūpų kampukai. Neretai čia susidaro toks šešėlis arba kaip irgi lūpų kampučiai žiūri žemyn. Tai mes juos irgi galim paliftinguoti ir pakelti į viršų. Aš šitą būdą, žinokit, vadinu džiaukerio šypsana. Žiauriai skamba, bet būtent va tokiu at principu, nuo apatinės lūpos, o šitos va linijos kontūro, op, pratesiat. Toks, bet tokia šipsenytė dirbtinė ir su kempinėlė išskirstat. Taip, ir lieka man vėlgi likutis, aš jį panaudosiu kartu su pudra likusia, vat kuo patogu šitie tokie vat padėkliukai visokie. Nuosi dar, vat, kažko čia man rausta. Dar papildomai pamaskuosiu. Tai, kad priemonė subėga, paakiuose yra visiškai natūralus ir normalus dalykas. Kuo jos yra mažiau, tuo mažesni bus subėgimai. Tai dėl to mes ir neapkraunam viso apatinio voko, o tik kampučius ir sujungiam kartu. Nes mes po akių zonoje turim tikrai daug smulkių raukšlelių. Ir raukšlelė tai yra lūžis odos. Ir kuo daugiau mes vat ant to lūžio uždedam priemonės, raukšlelio nuojudėjimo, kad mes šypsomės, raukiamės, tai be abejo raukšlelė juda. Ir jinai pradeda valgyti priemonė. Tiesiog priemonė susistumia į tą lūžį. Ir dėl to atsiranda tie subėgimai. Tai aišku, jeigu bus daug uždėta, tai pastovi, jie atsiradinės ir atsiradinės. Kuo mažiau, tuo jūs turėsit mažiau problemų, nes labai lengva netgi pataisyti dienos eigoje tiesiog piršto pagalvelę. Kol aš dar neužfiksavau makiažo, tai aš makiažo tiksliau pudros, tai aš tiesiog vis praeinu su kempinėlė ir palyginu subėgimus, kad jų tokių neužfiksuoti. Ir dabar prieš naudojant sausą pudrą, aš dar panaudosiu iš tikrųjų skystą highlighterį. Tai šitas irgi buvo naudojamas būtent Golden Globes Elle makiažui. Tai jį galit kaip naudoti? Jį galit įmaišyti į pudrą, jeigu norit švytinčio efekto, ta prasme tiesiog, tarkim, 3 lašai pudros, vienas mažas lašiukas šitos priemonės. Jūs galit vasarą įmaišyti į kremą ir tepti, tarkim, dekolte zoną ar netgi kojas. Dabar aš naudosiu tiesiog kaip atskirą priemonę, kaip highlighterį. Jį galima panaudoti iš tikrųjų ir ant užfiksuoto veido, bet dabar aš norėčiau nestipraus tviskėjimo, žvilgėjimo tokio dienai subtilesnio, tai šiek tiek išsispaudžiu ir galima su pirštu arba netgi su kempinėle, čia tiek pasiemu, praskirstau. Ir uždėsiu ant iškiliausių vietų. Šita spalva yra tokio nuostabumo, jinai yra ant tiek teisinga, vat būtent tokia šampano spalva, kuri susilieja su jūsų odos atspalviu. Nei per šviesi, nei per rožinę, nei, kaip vadinu, unikorno spalva, ten chameleonas, nei per auksinę, labai labai smagi spalva ir tai yra 01. Ant iškiliausių vietų, su kita pusė kempinėlės dar pratapšnuoju, kad išlyginti. Ir va dabar, aš dar uždėti galiu šiek tiek virš lūpos. Taip, dar aš prie jo grįšiu, o dabar pasiemu sausą pudrą, kompaktinę. Jeigu tai yra kompaktinė pudra, tai retai kada panaudoju aš šitas kempinėlės, dažniausiai jas tiesiog dėl dizaino įdėtos aš naudoju atskirus teptukus, nes
Pudra tai yra filtras. Tai yra filtras, kurį jūs uždedat prieš naudojant visas priemonės. Ar būtina fiksuoti visą veidą? Ne, jūs turite jausti. Jeigu jūs jaučiat, kad jūs norit, pavyzdžiui, gyvos, kad da atrodytų lyg tokia šlapia, jūs galit pafiksuoti tik, tarkim, judančias vietas arba liečiamas vietas, tai aišku, pakiukai, T-zoną. Skruostų galima neliesti. Jeigu žinot, kad labai blizgat, galima fiksuoti visą veidą. Ir pudros, kompaktinės, birios, jos neturi matytis. Tai yra, priminsiu, filtras. Jis tiesiog turi užsidėti ir jo neturi matytis kaip prikrauta daug sauso produkto. Tai ką, aš pasiemu atskirą teptuką, netgi naudosiu nedidelį. Prirenku pudras, su teptuku beje gaunasi ir daug natūralesnis padengimas. Ir pafiksuoju veido viduriuką. Nosiuką dažnai liečiam, ar ne? Kaktą. Ir būtent netepu, o presuoju. Vėlgi prilipdau vokus ir paakius. Tai irgi matau, šiek tiek subėgo, pataisau. Svarbiausia netrinti, o tiesiog patapšnuoti. Ir irgi. Jo, tai visi čia yra, visa linija True Match. Tai kompaktinė pudra irgi True Match. Tai vienintelė. Štai, vat, atrodo, taip. Prieš tai pudra skista irgi buvo True Match. Ką aš čia dar naudoju, Jėzų. Maskuoklis True Match, štai toks, vienintelis su teptuku. Ir highlighteris, na, irgi turbūt nesupainiosit, jis yra vienas, Glow Mon Amour. Taip, tai grįžtant prie akių, stengiamės irgi neglostyti, nenušluoti tai, ką padarėm, o irgi stengiuosi pripresuoti, o atgal prieš raukšlėles galiu perbraukti. Tai toks gaunasi dvigubas fiksavimas, vėlgi. Papresuoju palei paakį ir grįžtu atgal. Ir netgi galima tokiu būdu įeiti ant voko. Šitų vietų galiu neliesti. Jeigu norisi, visada galima prigesinti, pavyzdžiui, highlight. Nu, jeigu biškiuką padauginot. Jo, čia yra glow drops. Tai kaip subpavadinimas. Ne pagrindinis pavadinimas, o subpavadinimas, toks papildomas. Kaip apskritai vadinasi šita priemonė? Tai visų brandų tai yra Glow Drops. Bet jos kiekviena turi savo pavadinimą, tai jau taip kaip produktas pristatomas, tai Glow Mon Amour. Gerai. Ir sekantis produktas, kaip ir galėtų būti skaistalai, bet, nu, žinokit, negaliu aš be bronzas gyventi ir vis tiek jinai man yra reikalinga ir labai pamilta iš L'Oreal'io, tai yra Back to Bronze. Bet štai atrodo taip. Nu, bronza man duoda, ką bronza duoda? Bronza duoda įdegio imitacija, bet net ne imitacija, o žinot, įdegio, Jėzau, užkrito žodis. Įdegio, nu, tai jau, žodžiu, įdegio, užstrigo kaip plokštelė, klausykit. Nes kažkas pasimeldė į duris, išgirdau ir taip. Įdegio, nu, ne imitacija. Užuomeną įdegį, va, užuomeną. Kad jūs atrodot pailsėjusi, bet ne užsidėjusi tos bronzas. Kad tai yra natūralus saulės pagautas efektas. Va, irgi efektas. Ačiū. Dieve. Tai žodžiu, bronza. Svarbu, purus teptukas.
purus teptukas, kad jis nebūtų kietas, nes kitaip kietas teptukas jums paliks pėdsakus. Ir matysis visi bananai, ir visi snikeriai, ir visos dėmes. Kuo puresnis, tuo geriau, tuo jums lengviau bus dirbti. Tai čia irgi kaip tipsas. Ir pasistengit iš tikrųjų, kai imat bronzą, kai bet kuri priemonė, kuri turi pigmentą, jį pirmiausia nuspausti ant rankos. Tam, kad neuždėtumėt netyčio dėmės. Taigi, pradedu dengti. Irgi pradėkim ne nuo veido vidurio, ne nuo žandukų, o nuo aukščiausios linijos. Linijos aukščiausios kaulo vietos. Padedu teptuką ir tapšnoju. Vat netepu, o tapšnuoju. Ypač dienos dieninio makiažą. Jūs tiesiog turit priduoti veidui tokias kaip spalvos, tokias proporcijas. Jeigu teptukai iš tikrųjų, tai tarkim, na, man labai patinka Real Techniques. Draugas irgi juos turi. Taip, ir tapšnuojat. Ne taip, o va taip pat. Laikui bėgant tikrai galima atmušti, atkalti ranką ir išmokti vat, būtent ir tepti. Bet tas tepimas irgi, matot, jis labai lengvas. Na, tai nėra vat, būtent stiprus paspaudimas, kaip mes darom, ar ne, ten vat, ko ant rinko kokį kreminį. Ne, net ir kreminį šiaip patarčiau topšnuoti. O būtent tada šiek tiek nuosiuko. Nugarėlę, nes čia mes irgi saulytę pagaunam. Šiek tiek smilkiniai. Jeigu atvira kakta, tai perinat per kaktos viršų, nes įdegam. Smakriukas. Ir šiek tiek padarykit va tokį va trikampiuką. Ką jis duoda? Jis duoda veidui šiek tiek tokios proporcijos. Nu, suplonim. Į taip ir sujungiam iš šitos pusės. Nepamirškit iš tikrųjų ausų. Jeigu yra surišti plaukai, ausis būtinai su likučiu irgi padengit. Ir tada jau galime eiti prie, pavyzdžiui, skaistaliukų. Tai skaistalai La Blush. Dabar tipsas. Pavyzdžiui, šitie teptukai, jie, žinot, kam tinka labiau, jie tinka klaviatūrai valyti geriausiai iš tikrųjų. Nes nelabai gaunasi su jais gražiai padengti skruostukus. Atsiprašau, kažkas atėjo. Atsiprašau. Sveiki. Aš galiu pasiimti šiandien. Jūsų svečia, kad užėjai? Atleiskit, šiandien toks multitaskingas iš tikrųjų studijoje vyksta. Taip. Dar šiek tiek su bronziuku. Ir su šitais nelabai pasikartosiu gaunasi. O paimkit tą patį bronzos teptuką. Aš naudoju atspalvį beje šiltą peach. Irgi ranką nuimu. Ir dabar labai madingas būdas, šiek tiek grįžtam į 80-uosius. Ne tik obuoliukus paryškinam, o šiek tiek nueinam į viršų, tokį liftingą padarom. Turi būti piršto tarpas nuo obuoliukų ir į viršų. Iš karto visą žinokit veidas, kaip pasiliftinguoja. Pasiliftinguoja, pasitempia. Tai tikrai drąsiai naudokit šitą būdą ir nebijokit skaistaliukų. Jų gali būti tiesiog minimalus kiekis. Ir, pavyzdžiui, su likučiu ar dar šiek tiek paimti, nepabijokit uždėti ant nosės nugarėlės. Tai gaunasi toks, žinot, įdegusios nosytės efektas. Nedaug, kad nebūtų stipraus raudonio, o šiek tiek. Na ir pereikim prie akių. Tai naudosiu iš tikrųjų, jeigu kas mėgstat pravedimus.
Kartais būna kaip, darai pravedimą, o vietoj pravedimo gaunasi kažkokia kardiograma. Čia kalbu apie skistą pravedimą, tokia kirminiukas, atrodo užsimerkus viskas gerai, o atsimerki ir žiūrėk, tam susitraukia viskas ir neatrodo kaip, taip, kaip matot galbūt Pintereste. Tai idealus produktas, priemonė daryti kasdieniniam pravedimui, kurie nereikalauja kažkokių didesnių pastangų. Yra būtent pieštukas. Ir svarbu, kad jis būtų ne vandeniui atsparus, o paprastas, minkštas pieštukas. Tai čia yra, vadinasi, Le Liner. Kaip Le Blush, taip Le Liner. Visada pasibandykit, kaip perkat ant rankos, ar jis yra pakankamai minkštas. Jeigu piešiasi labai lengvai, be jokių pastangų, be jokio paspaudimo, imkit. Ir teptukas. Tai gali būti tokio tipo teptukai. Vienas gali būti kirstas, kitas gali būti toks kaip pieštuko formos teptukas, mažas, apvalus, o kitas maža lopetėlė. Tai čia jau kaip pasirenkat. Ir jokių didelių pastangų tikrai nedėkit linijos darimui, tiesiog prie blakstienų linijos, kuo arčiau stengitės, punktiruojat. Dedat tokius kaip punktiriukus. Aš kasdienai mielai rinkčiausi rudą spalvą, bet jos neturiu, tai jau su juoda. Dainu iki išorinio kampučio. O link vidinę stengitės nusiaurinti kuo įmanoma ploniau. Nes kuo staresnė linija, tuo gausis sunkesnė akis, sunkesnis pravedimas. Jis turi įeiti lik į blakstienas, lik dingti tiesiog. Ir tarkim, jeigu čia būtų vandenio atsparus pieštukas, na kaip ir atrodo, jo laikysis super, bet vat per tą laiką, kol aš kalbu, man pieštukas sustinktų ir jis man nebepajudėtų, o man jį reikia dar prasklaidyti. Tai dabar paimsiu teptuką, taip aišku, panaudosiu va tą pieštukinį, ir tiesiog išsklaidau šitą liniją. Paprasčiausiai kaip su trintuku. Lyg vat jūs tiesiog naudojate trintuką ir bandot ištrinti pravedimą. Kodėl atsispaudžiu? Tai žinokit, jeigu priemonė, na, vis dėlto nėra atspari vandenį, jinai tikrai būna atsispaudžia iš tikrųjų. Ir geriausia jau tada rinktis labai, ypač kai vokas liečiasi, tai tikrai būna tas atsispaudimas, tai jau tada, kaip sakau, dresiruoti rankas su ilgai išliekančiam priemonėm. Dabar man kažkokio tokio stipresnio pravedimo nereikia ir aš tą galiuką irgi tiesiog vat, su teptuku šiek tiek pratempiu, bet nesistengiu padaryti gražaus jau to ilgo išvedimo, nes tai yra dieninis makiažas ir jis turi būti subtilus, tai aš pabrėžiu tiesiog blakstienų liniją ir tai jinai galėtų būti šiek tiek vat, plonesnė. Taip, kita akis. Aš dar iš tikrųjų patariu ant pieštuko viršaus šiek tiek šešėlį uždėti. Linija gausis dar subtilesnė ir dar lengvesnė optiškai. Svarbu labai nusiaurinti link vidaus ir kuo arčiau blakstieno, nes neturi matytis jokių tarpukų. Kad linija nekabėtų ore. Ir
Ir vienas patarimas. Jeigu pradedat kabinėtis prie pravedimo, vienas ten storesnis, kitas plonesnis, dadedam dar, dadedam ten dar kažko, viskas. Čiupkit tušą ir dažykit akis tušu. Nes kai yra plika akis be blakstienų, vat atrodanti, tai visuomet mes matom, kadangi pravedimas tai yra grafika. Ir mes dažnai matom kažkokią simetriją, dar kažką. Blakstienos labai daug ką ištaiso. Tai pagaunat save ant tokios minties, pasiemat tušą, pradažot tušu ir jeigu dar kažkas jums kliūna, tada taisot. Bet niekada netaisykit be blakstienų. Ir aš dar paimsiu iš tikrųjų na, tos pačios linijos pieštuką. Jis yra gold velvet, auksinis ir šiek tiek, čia jau toks labai jau gausius dieninis į vakarinį, bet jis ant tiek subtilus šitas pieštukas, kad duoda labai gražų bliką, pavyzdžiui, vidiniam kampe. Ir netgi galima šiek tiek ant juodo pieštuko užžeiti. Gausis labai gražus efektas. Jo, su skistais pravedimais jau taip yra blakstienas su limpa. Tai reikia stengtis kuo daugiau jo nuimti arba netgi naudoti atskirą teptuką tam pravedimui padaryti. Tai iš tikrųjų galima, pavyzdžiui, auksinį pravedimą pasidaryti vasarai. Irgi labai gaivu, labai gražu prie blakstieno atrodo. Ir dabar toks fainas gavosi akcentas. Dabar tušas. Kodėl sakau, kad pravedimas turi būti vat, su pieštuku, kuo arčiau blakstienų tarpukų. Nes blakstienos ir pravedimas turi būti kaip vienas vientisas dalykas. Pravedimas neturi gyventi atskiro gyvenimo, blakstienas atskira, nes pravedimas tada atrodo kažkur kabo ore, o blakstienas pačio savo gyvena, plasnoja. Sujunkite, tai žodžiu, kuo arčiau blakstučių stengitės užpildyti. Tušas naujas iš irgi... L'Oreal, bet labai labai įdomus jo įpakavimas, kaip tokia tubelė. Air volume, priduodantis apimties. Kuo arčiau šaknų bandau prasieiti. Jeigu išsitepat tušu, neskubėkit valyti, leiskit jam džiūti. Tegul išdžius, tai jeigu tai nėra vandenio atsparus tušas. Kai jis išdžius, jums bus labai paprasta jį nuimti su krapštuku, arba su antakių šepetėliu, nes tada labai gražiai nusikrapšto. O į viršutinę vandens liniją pieštuko nedėsit? Ne, žinokit... Nedėsiu vien dėl to, kad vėlgi tai nėra vandenio atsparus pieštukas, jis gali atsispausti ant apatinės linijos, tai gausis tokia nelabai tvarka, tai dėl to ir sakau, labai pasistengit gerai tarpukus pradažyti blakstienų. O kitas dalykas, kai yra pieštukas, jis nėra toks griežtas kaip... gėlinis arba skystas pravedimas. Nes vat skystas pravedimas tikrai dažnai reikalauja, kad vat ta vat linija po blakstienomis būtų pradažyta. O kadangi mes šią dieną einam į darbą, tai pasistengsim neapkrauti. Ir apatinės vos paryškinam. Apie rankinius blakstienų rietiklius, ką manau, teigiamai. Jeigu tai yra geras rietiklis, profesionalus rietiklis, o jie, aišku, yra brangesni, bet jie tikrai, kaip saliginai, nežaloja blakstienų, gražiai pariečia, nelaužia jų ir ilgiau tarnauja, nes jų gumytės yra geresnės dažniausiai.
O jeigu norisi ilgalaikio efekto, tai siūlyčiau tikrai pasidaryti laminavimą, nes tikrai gražiai atveria akį. Aš ir pati jį darausi, tik jau leidžiasi po truputį. Taip. Tęskime toliau. Antakiai. Antakiai, antakėliai. Sušukuoju. Ir juos irgi stengsiuosi neužryškinti, nes kai yra pravedimas, svarbu neapsunkinti antakių, nes kitaip labai gaunasi griežtas ir sunkus žvilgsnis. Tai tokiam reikalui galima tiesiog panaudoti kokį nors gelį, o jeigu vis tik kažkur trūksta plaukų, kai čia pas mane, vat kažkur aš čia pasidarbau geroj šviesoje, naudosiu flamasterį. Naudosiu flamasterį, tai mikro tatuaž, dabar visi brandai iš tikrųjų pradėjo gaminti flomasteriukus antakiams. Prieš bandant ant, ačiū labai Jurgita, prieš bandant piešti plaukelius, visada pasibandykite ant rankos, kasgi čia yra per velnės žodžiu. Nes šiaip šitas flomasteriukas, jis susidaro iš tokių trijų keturių kojyčių, sakykim taip, bet aš naudoju dažniausiai tik aštriausią viršutinę, nes trys, nu, vat jos duoda daugiau iš karto plaukelių, bet pakankamai sudėtinga, nes galima užstorinti netyčia. Tai aš tiesiog siūlau apversti ir naudoti po vieną plaukeliuką piešti. Tai dabar užpildom visus tarpukus, stengiuosi laikyti mažai pirštelį, kad stipriai nepaspausti, tai labai padeda iš tikrųjų. Ir tai nėra pieštukas, su juo nereikia piešti, tai yra grinai priemonė plaukelių imitacijai. Ten, kur trūksta, vėlgi prisilaikau. Ir prašukuoju. Prašukuoju tam, kad spalva pasiskirstytų ir nesimatytų kažkokių ryškesnių linijų. Ypač jeigu netyčia paspaudėt stipriau. Dar vat visai norisi dapiešti kelis plaukelius šitoj vietoj. Nebijokit irgi užpiešti plaukelius aukštyn. Tas pakelimas, jis labai pakelia visą veidą, jis liftinguoja jį. Nes dabar parodysiu štai tokį skirtumą. Ar man antakį laminuoti? Jo, aš kartais pasidarau laminavimą, kad suvaldyti savo plauką, aš nedarau tos tvorelės labai stipriai priplotos, bet vat noriu, kad plaukas žiūrėtų į viršų, nes mano pakankamai toks stiprus. Tai nesusitvarkau. Tai dabar žiūrėkit. Sušukuoju paliai plauką, nu va, tiesiog va, tai va. O kitas antakis pakelsiu viršun ir gražiai paliai viršunėlę sudėliosiu. Iš karto keliasi viskas aukštyn. Nesakau jums daryti, pavyzdžiui, nu jau tokią drastišką fashion tuorą, tikrai nereikia, bet sušukuojat viršun, ir gražiai viršunėlės va taip va suguldo. Kad tai atrodytų laiku ir vietoj, kaip sakė. Ir kad plaukelis nekitosi, dar galima panaudoti gelį. Plump and set. Man labai labai patinka, kad sumažino įpakavimus. Jie ne kaip tušai tokie dideli, o tokie mažiukai. Asmeniniam naudojimui yra pats tas iš tikrųjų. Ir skaidrus gelis. Nuimu perteklių ir pradėkit visada nuo kažkur nuo viduriuko, kad jeigu to gelio yra per daug, kad jis nenugultų pradžioj. Taip irgi nuo viduriuko. Ir mano ranka jau išdresiruota. Ačiū. Išdresiruota paimti šukytes. Irgi kaip tipsas ir dar kartą nesvarbu, ar tai yra gelis su spalva ar be
spalvos. Aš dar kartą jį prašukuoju. Nuimu visus kaip vadinus nargliukus. O jeigu tai yra gelis su spalva, tai aš pratempiu spalvą, kad jį vien tisai pasiskirstintų ant tokio plaukelio. Nes, pavyzdžiui, kas būna su skaidriais tušiukais, jie būna išdžiūsta, sustingsta ir sulimpa tas antakis negražiai ir atrodo kaip snargliukas. Tai dėl to jį reikia nuimti. Taip, dabar grįžtu dar prie mūsų šito reikalo. Magic Drops'ui, tabu, nepavadinkim, ne... Ar jie taip pravadinasi? Gal ir taip pravadinasi? Glow Drops vadinasi, aš vadinu meilės prisilietimu. Tai dar paimsiu ir tokį vasarinį efektą suteiksim. Nu, čia jau žinot, toks labai vasarinis atostogų darbui nelabai per visą dieną nesilaikys tas highlighteris ant jūsų voką, ką aš noriu dabar padaryti, bet kokiam vakarėliui, vakare ar prie jūros labai gražiai žiūrėsi. Tai tiesiog mažą kiekį, dar vat nuimsiu šiek tiek ant rankos, uždėsiu ant pačio voko. Ir su kitu pirštu šiek tiek dar prasėsiu, toks šiek tiek šlapio voko efektas pasidaro. Taip, dar nuimam. Ir ant viduriuko. Ir su kitu pirštu, kaip su pagalvėlė, prasėinu. Ir taip pat vidiniai kampukai. Dar vasarą, kur galit panaudoti, pavyzdžiui. Jeigu natūresnė kokia palaidinė, uždėti būtinai į šitą vietą. Ir dar ant raktikaulių galima. Ir dar galima ant ausyčių šiek tiek. Ypač kokiam netgi vakariniam makiažui. Vasaros vakarėlį, jeigu gražus auskarai, būtinai šitas vietas irgi su highlighteriu pereikit. Taip. Matau, kad visai dar noriu skaistalų čiučiuką dadėti. Ir ant viršaus dar pasiemu bronzas ir padarysiu kepintą persiką. Aš taip vadinu šitą efektą, kad skaistalas pasidarytų toks kaip pakepęs. Jeigu netyčia padauginat, visada yra išeitis, turit kempinėlę ir šiek tiek prasieinat. Taip. Na ką, ir beliko lūpas, tai lūpams pasirinkau šį kartą irgi Color Rich. 230 spalva vadinasi Coral Showroom. Tai jinai tokia persikinė, koralinė. Nenoriu, kad stipriai jinai man sužaistų ant lūpų, nors pats lūpdažis labai lengvas, bet na, spalva tokia pakankamai, na, jeigu kamera perdoda riekinti. O aš noriu ją, kad jinai man gražiai suderėtų su vat, būtent skaistolo spalva. Tokia, jau visiškai judam link vasaros ir norisi vasarino efekto. Tai... Na ką, nieko naujo neparodysi, visada mano mėgstamiausias būdas, aš dengiu lūpdažį piršto pagalvėlę. Kad tai būtų natūralesnis efektas, nes kartais būna, nusiperkat lūpdažį ir jeigu jums atrodo, kad jis jums per tamsus, ar jums netinka spalva, pabandykit jį užtepti piršto pagalvėlę. Pamatysit, gausit visai kitą atspalį. Ir į šonus nebijau ir pereiti per kontūrą. Tegul, šitas būdas tinka ir vyresnėm moterim, nes labai duoda lengvumo, nuima griežtumą. Nereikia išpiešti kontūrą, nes tokiu būdu jūs netgi paputlinat lūpas. Nu va, ir pasidarėm. Užgaišom valandą, tiek aišku, rytais neužgaištat. Jeigu be pravedimų tai būtų, tai, žinokit, maks 6 minutės.
atkalus ranką. Pravedimai jau atima šiek tiek laiko, tai dėl to galima panaudoti, pavyzdžiui, tik auksinį pravedimą, kodėlgi ne. Tai va, tikiuosi kažkokių tipsų šiandien įsiminsit. Jeigu neįsiminat, mes tikiu, kad dar pasimatysim ir dar tikrai papasakosiu. Ir žodžiu, bus tikrai daug dar pasimatymo ir viską, nors sugalvosiu naujo su jumis pasidalinti. Tai va, jeigu turite klausimų kažkokių, ar dar parodyti kažkokią priemonę, kurios neįsiminat, kurios čia šiek tiek išsiblaškiusi buvau ir galbūt praleidau, tai klauskit, turime netgi 3 minutės. Lūpdažių patarimas, vau, nu, labai malonu iš tikrųjų, jį dažniausiai darau, vat, kiekvieno laivo metu, kaip bebūtų, bet, vat, matot, nu, kažkas paprisingi ir sužinojo, tai buvau tikra, kad vis tiek kažkam tai bus naujo, labai faina. Labai smagu buvo su jumis pasimatyti, man visą laiką norisi labai daug papasakoti ir aš bijau, kad kartais užsikalbu ir kalbu ir darosi nuobodu, tai... Tikiuosi, taip nėra, bet nes labai norisi. Kada kitas live? Nežinau, bet manau greitai. Čia jau tikrai sužinosi, tikrai pasidalinsim. Ačiū labai. Tai va, šiaip būtinai pažiūrėkit, kaip atrodė makiažai su L'Oreal kosmetika per apdovanojimus. Labai gražu, žinok. Jeigu nerasit, tai pas mane Instagrame šiaip yra išsaugota. Ir labai gražu, žinokit. Ačiū ir jums, kad prisijungėt, kad skiriat savo laiko, tai tikiuosi ir žinių bagažas pasipildys, ir kosmetinę pasipildys kažkokia priemonė. Jeigu jau link vasaros, tai tikrai vat šitie magic prisilietimas linkiu, kad atsirastų jūsų kosmetiniai. Tai ką, matau, ir mūsų jau mažėja, tai turbūt atsisveikinsiu su jumis, linkiu gražaus oro, kuo greičiau, linkiu, kad mes judėtume visi link bilieto į laisvę gavimo skiepo ir tikiuosi labai greitai galėsim mėgautis. Gera pamoka, nors man jau 57. Kas čia per nors? Gražus amžius. Ir viskas tinka, ką parodžiau. Taip, kad pirmin, pasinaudokit. Ir lūpdažį vaisidykit, ir patarimų pasinaudokit. Gerai, ačiū mielosios, mėlėjai, turbūt daugiau moterų. Tai dar kartą buvo malonu ir pasimatysim kitą kartą. Iki.